Jūs sakote, kad yra budulių rojus. Nu kaip galima rinkti gražulį? Aš suprantu, kad gražulis yra gudrus. Nes jeigu gražulis nebūtų gudrus, tai jis būtų ubagas. O jūs save priskirtumėt prie elito ar prie apačių? Ne, aš ne prie apačių. Aš už Karbauskį ir Karemą nebalsuočiau, ne. Labas vakaras, šiandieną laidoje kitoks pokalbis. Labai šarminga, labai iškalminga dama Nijolė Oželytė. Labas vakaras. Nustebinat su ta dama. Tikiu. Jūs kažkada esat pasakius dar mano laidoje, kad jeigu dabar tautai reiktų rinktis tarp Šustausko ir Landsbergio, tai tauta vis dar išrinktų Šustauską. Tai čia mes kalbėjom prieš kokius, nežinau, gal metus šiek tiek daugiau. Ar jūs vis dar taip pat galvojat? Dabar jau ne. Kadangi išaugo tie, su kuriais aš turiu daug susitikimų, tai yra gimnazistai virto studentais, studentai virto aktyviais piliečiais. Aš tą matau ir iš jų aktyvumo Facebook'e, iš susidomėjimo, tarkime, būsimais prezidento rinkimais. Aš manau, kad padėtis keičiasi, nu kiek jau mes pagal Mozę išvaikščiojom, nu ne 40 metų, bet jau 30 išvaikščiojom. Šustauskas jau yra praeitis. Tokia. Graudi. Nejuokinga, graudi. Kada žmogus renkasi tokio lygio žmogų, žmonės, tai yra graudu. Tai jūs norite pasakyti, kad suprantu, kad jūs daug bendraujant su jaunai žmonėmis ir jau kažkokį vis tiek esat įspūdį susidariusi. Kad ta mūsų naujoji karta, ji yra visai kitokia? Jinai neturi savo asmeninio santykio į tuos personažus, kurie veikia istorijoje. Atsiprašau žodį personažai. Mhm. Tarkime, ryškiausi du personažai mūsų naujausių laikų istorijoje, Brazauskas ir profesorius Landsbergis. Ir visi suaugę žmonės turėjo savo asmeninius santykius į juos, asmeninį santykį. Kadangi šiaip jau tarybiniai žmonės ištrūkė iš to tokio gardo, kada to savo gyvo vadovo niekada gyvenime nematydavo, mes žiūrėjom, kaip, atsiprašau, į meilužius į tuos politikus. Senoji karta dar iki šiol taip žiūri. Nežiūri kaip į kažką tai, ką reikia tiesiog išnaudoti kaip profesionalą. Tiesiog išnaudoti, kad jisai dirbtų valstybei taip, kaip turi dirbti. Ir visiems asmeninis santykis patinka, nepatinka, gražus, negražus, išgeria laus ar neišgeria su paprastai žmonėm, kalba paprastai ar protingai. Visiems nulemdavo kažkokie tai antriniai tokie faktoriai. Tarytum, tau su juo reikia arbatą gerti, kavą gerti ir gulti mėgoti. Taugi nereikia su juo to daryti. Tau reikia, kad jisai funkcionuotų atitinkamai gerai. Tai va, o dabar ir už tai mes taip ir blaškėmės. Nuo meilės vienam iki neapykantos, šiandien išrenki Seimą, rytoj tu jo nekenti, ir visus apkaltini, ir visi kalti, tik tai tu pats nekaltas, kad nemoki pasirinkti. O dabar, man atrodo, daug kas pasikeitė, kadangi vaikai mokosi istorijos. O istorijos, kaip sako vienas nerimtas personažas, nesuklastos. Ir nuveikti darbai gula be jokio emocijų. Aš turiu žiaurų palyginimą. Galėsit iškirpti, jeigu nepatiks. Bet kada kartais aš išgirstu, nu, Oželytė, tokia nebloga moteriškė. Bet kas tau ten su to Landsbergiu yra? Kodėl? Ir aš tada sugalvojau, ką pasakyti, kodėl. Aš paprašau žmonių, nieko man nesakant ir nieko nesakant kitiem. Vat aš pasakysiu kelis žodžius, o jūs savo mintise tiesiog jums iškils asociacija, jums iškils paveikslas. Ir jūs tada suprasit, kodėl. Tai vat, pirmi žodžiai. Lietuvos nepriklausomybės tėvas. Kovo 11-osios nepriklausomybės tėvas. Ir kita grupė žodžių. Vsio zakonna, bufetava, draugystės vagystė. Viskas, va todėl. Bet jūs nemanot, kad, kaip jūs sakot, jaunoji karta mokosi istorijos, supranta tos reiškinius, jos studijuoja, analizuoja, bet kad tai ir yra tas toksai, na kaip čia pasakyti, vadovėlinis studijavimas, kaip pats nedalyvauji tam tikrose įvykiuose, nelabai žinai, kas ten buvo. Ačiū Dievui, kad nežinai. Yra tokių dalykų, kuriuo aš iki šiol dar garsiai nepasakysiu jum, nes matot, kaip yra. Iš tikrųjų, istorijoje, kaip ir žmogaus gyvenime, kada jisai, tarkim, išeina, lieka svarbiausi potepiai, svarbiausios savybės, o ne smulkmenos. Nes daug smulkmenų, kurios vyksta, jos atrodo tokios
konkrečios, pačiupinėjamos, tokios tikroviškos, bet jos numuša nuo pagrindinės idėjos žinojimo ir suvokimo. Kaip sako žmonės, visose, nu visi mes vienodi, visose pilna visko. Pilna visko, bet proporcijos skiriasi. Vat to visko proporcijos labai skiriasi. Kiekviename žmoguje yra ir šviesos, ir tamsos. Kiekviename. Bet viename 99% tamsos. O kitame 80% šviesos. Suprantat, kaip yra? Ir lygiai taip pat ir tuose įvykiuose. Labai gerai, kad lieka tik tai jų prasmė. Ir tai, ką jie iš esmės pakeitė. Nes kada tu paskęsti smulkmenose, kas ką pasakė, kas kaip pažiūrėjo, arba iki šiol, kaip kokios nors tenai vargšės, reiškia, moterėlės, nelabai atsimindamos, iš kur kilo vienas arba kitas profesorių žodis, jam priekaištauja, kaip baisiai jisai tą tautą vadino. Visą tai nuveda nuo kažkokio tai pagrindinių dalykų. Ir tu skęsti smulkmenose, ginčiuose, neesminiuose, jie niekam neįdomus. Bet tai tada niekas nepasikeitė, Nijolė. Jūs viskas sakot, kad pasikeitė. Viskas mes skęstam tose smulkmenose. O ne, visai kitos smulkmenos. Tai va, mano jaunystėje, daivutė, ne, mylimoji, ne. Tai yra aukštas lygis. Aš tai nesuprantu, žmonės taip praranda atmintį, kad jiem atrodo, vat, kad skęsta smulkmenose. Nu, man metų tiek, kiek yra, taip. Bet tarkime, mano jaunystėje buvo savaime suprantama, kad kada gimsta šuniukai arba kačiukai, tai jos reikia nuskandinti. Ir niekas, niekam nekildavo jokių net minčių apie tai. Jos sudėdavo į maišą ir paprasčiausiai nuskandindavo. Tai, kad vaiką reikia mušti, tai yra tiesiog, tai net jeigu tu taip paklaustum, tai tiesiog, nu, tiesiog nesuprastu, apie ką tu klausi, nes o kaip kitaip jisai supras? Jisigi durnas, jisigi nesuvokia. Ir tu pasakyk dabar jaunam žmogui, kad galima mušti vaiką. Kad galima išeiti iš savęs, juk jisai puikiai supranta, ką tai reiškia. Tu tą pačią akimirką, tu gali suvaldyti situaciją, tu gali savo fizinę jėgą jį priversti, nu, pakeisti savo judėjimo kryptį. Betgi jaunas žmogus, ko gero, dabar supranta, jis atsimena pats save. Ir jisai puikiai supranta, kas gimsta viduje, pasipriešinimas, neapykanta. Noras kovoti, noras tyčia daryti. Negalima nieko, netgi pats mažiausias žmogus turi laisvą valią, tu jo nieko neišprievartausi daryti. Jame kaupiasi pyktis ir visuomenė tada gauna nu labai nekuo užtaisytą pilietį. Tai mes dabar esam tokioj temoj, tai yra jau žmogiškumo kokybės tema, tai yra nuostabu. Kokia šias smulkmenos, šie yra stambus dalykai. Bet jūs nemanot, kad na, labai yra nesunku vėlgi į tam tikrus kraštutinumus nueiti. Ir tokioj visuomenėje gyvenant, nes tarkim, ką aš, sakykime, pastebiu, kas vyksta socialiniuose tinkluose. Apskritai, kas vyksta visuomenėje, pas mus labai daug to linčo teismo yra. Kada žmogus nuteisiamas arba apkaltinamas arba pasmerkiamas, dar net nežinant visų aplinkybių. Ir tai irgi vat šio laikinės visuomenės, ar ne, šio laikinių tos aplinkos, kurioje mes gyvename, pasiekmė pasidarė. Ne, nereikia turėti iliuzijų dėl socialinių tinklų. Kai kurie žmonės sėdi socialiniuose tinkluose tam, kad manipuliuotų kitais, o daugelis sėdi todėl, kad neturi kur savęs susidėti. Taip, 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 ir jie tenai emocionuoja. Jie taip pat jūs jauni žmonės. Jauni žmonės, ne, ne. Aš įdėmiai prieš kalbėdama su ko nors, tarkime, socialiniuose tinkluose, aš nepatingiu nueiti ir pažiūrėti profilį. Ir jauni žmonės, galbūt tie, kurie daugiau politikuoja, arba tie, kurie, aš nežinau, pseudo kokias nors anketas susidūrė, aš tai nepastebiu, kad jie labai kažkaip tai labai stipriai dalyvautų, išskyrus, kad talpina ten savo nuotraukas uždaruose draugų ratuose, džiaugiasi savo vestuvėmis, savo vaikais, savo kelionėmis, dar ko nors. O nuožmiausiai puola tie, man atrodo, kurie neturi ką veikti. Jie tada savo visą emocionavimą, jie taip imituoja gyvenimą. Ir aš puikiai suprantu, dabar būdama tokio amžiaus, kada tu. Taip sakant, nu tau nieko daugiau iš gyvenimo nebereikia, tau tiesiog nebeįdomu. Nes tu supranti, kad visi siužetai jie baigėsi ir baigėsi to pačiu. Tai yra niekuo. Ir štai tu sėdi pats savo vienas namuose, nu ką tau daryti, tave anukai ir vaikai prijungia prie tų socialinių tinklų, nu ir tu tenai varai tai, ką tu varai tenai. O varai ant tų aukštų gaidų, nes o bet tačiau tada tu jautiesi, kad tu dalyvauji, tu kažką sujaudini savo raišką, pats susijaudini. O tokia gyvenimo imitacija. Bet tarkime, kadangi aš važiuoju dar ir gyvai susitikti, ir su studentais, ir su moksleiviais, ir su trečio amžiaus universiteto žmonėm. Tai yra fantastiškas dalykas, kas vyksta Lietuvoje, tie trečio amžiaus universitetai. Įvairiose vietose, kur susirenka pagyvenę žmonės, įvairiom temom klauso paskaitų. Žmonės tarpusavį labai humanizuotai elgiasi. Jie elgiasi visai kitaip negu anksčiau.
Už tai susidaryti klaidingą nuomonę iš to, kas yra, tarkime, iš kokių nors komentarų po straipsniais, kur aš sakau, arba niekadėjai, arba manipuliatoriai. Čia yra klaidingas dalykas, nes vyksta visai kitoks gyvenimas. Jau šiandieną gatve nešė moteris vaikiuką rankoj, tam vaikiukui iškrito mašinėlė, buvo per perėjo kažkokie tai jauni žmonės, vienas ten laikė tą moterį, kad jis pati nesilenktų, patys ten surinko. Super, aš tokias smulkmenas pastebiu ne savo, bet tačiau anksčiau taip nebūdavo. Trumpa pertraukėlė, taip pat pratęsime pokalbį. Nijolė Želytė, šiandieną laidos viešnė. Iš esmės jau kalbam apie vertybės, ar ne, kada kalbam apie besikeičiančią visuomenę. Tai jeigu jūs sakote, kad mūsų visuomenė keičiasi, didžiai dalimi turbūt dėl to, kad jauni žmonės, kartos keičiasi, jaunimas ateina sakykime, tas pozicijas, užima vyresniosios kartos vietas. Apie ką jūs tada kalbate savo socialinėme tinkle, kai jūs sakote, kad yra budulių rojus, yra tokie buduliai kažkokie, tai kas čia tokie pas mus? Kuomet žmonės pradeda piktintis valdžią, na visada apsimoka pagalvoti, o vis dėlto kas kaltas, ar tas, kas užlipęs, kaip nevykėlis, pačioje aukščiausioje pozicijoje stovi, ar tas, kurį tenai savo rankomį kėlė. Jeigu tu sakai, kad tave valdo kažkokie tai baisus tokie nekokie, tai o kas tu toks? Nu, ne vienas ten pats neatėjo. Nu, kaip galima rinkti gražulį? Nu, kaip galima rinkti gražulį? Aš suprantu, kad gražulis yra gudrus. Nes jeigu gražulis nebūtų gudrus, tai jis būtų ubagas. Bet skaitam apie deklaruotą gražulio turtą, apie automobilius, kuriais jisai važinėja, ta jo imitacija kovos prieš, reiškia, galbūt jo paties seksualinės orientacijos brolius, tie visi cirkai, kuriuos jisai išdarinėja, tai tiesiog yra nusikalstamų būdų, va tokiu manipuliuojant žmonėmis, pasidaryta savo labai, nu, tokio vulgaraus tipo turtingas gyvenimas, gauna pinigus už nieką ir gyvena savo inkstuose vartuose. Už tai aš nemanau, kad jisai toks kvailas, bet kas jį rinkt gali. Už tai bet kokia, aš šitai parašau kartais tyčia, kad žmonės truputį susivoktų, nes labai, vat, nu, populiaru taip sakyti vėl, kaip ir čia sovietmečio atgyvena. Kad valdžia davė, valdžia nedavė, arba valdžia kažkuo tai kalta. Tai nerinktų jos. Tai bet renka ir tą patį gražulį išrenka. Nu, tai vadinasi, bet kodėl, aš anksčiau labai pykau ant tos demokratijos. Ne, aš labai pykau ir aš galvoju viešpatė. Na, kas čia per tokią demokratiją? Juk nėra jokios demokratijos. Praktiškai, kaip žmogus gali rinktis, jeigu jis nesuvokia, kaip funkcionuoja valstybė? Kokių savybių reikia nežmogiškų, o profesionalių? Tam, kad galėtų žmonės valdyti valstybę. Ir jisai eina ir renka. Nu, kitai yra profanacija. Bet paskui aš supratau, kad tai yra tobuliausias valdymo būdas, nes tu niekada neišrinksi valdžios geresnės negu tavo paties kokybė, negu tavo suvokimas. Nu, jeigu tu kvailas, tai tu išsirenki tokią valdžią ir gyveni tu taip, kaip tu gyveni. Ir kada tau jau prispaudžia va toks gyvenimas, tada tu turi, nu, kažkaip tai galvoti, o ką daryti, o kaip pakeisti. Arba jeigu vaikai, jaunimas mato besikeikiančius tėvus, kurie vis tiek eina ir balsuoja už ką nors panašaus, ką turim dabar, tai gal tiem vaikam irgi kažkas tai ten susišvečia smegenyse, kad yra kažkoks tai ryšys tarp mano balsavimo ir tarp po to, kaip yra tvarkomasi valstybėje. Na gal tada tai yra tobula, tu negali turėti valdžios kokybiškesnės negu tu pats. Tu negali. Ir kadangi dauguma žmonių išsirenka tai, ką išsirenka, mažuma gali likti nepatenkinta ir sakyti, ai, kokie čia jūs tokie blogi. Tai palaukit, jeigu jūs tokie protingi, tai prašau, darykit poveikį, važinėkit, aiškinkit, švieskit, nepykit. Žmonės ne iš blogos valios gerenka. Žmonės gerenka, kad būtų geriau, tik jie nesupranta, o ko reikia, kad būtų geriau. Ir tokiu būdu mes visi esam priversti veikti kaip visuomenė, nes koks tu šviesus bebūtum, tu priklausai nuo tos daugumos. Tai jeigu tu tikrai tą suvoki, tai tu tikrai nesėdėsi ir neburbulus pasipiktinimo leisi, o tu važinėsi, tu kalbėsi, tu bendrausi. Kad ir su artimiausiais kaimynais nebūtinai ten turėti didžiausias auditorijas. Bet tu nepyksi, bet suvoksi, kad žmonės tai daro iš nesuvokimo, iš nesusivokimo. Bet patiems žmonėm irgi apsimoka suvokti, kad jie... Ne visada įdomu žmonėm. Nu, tai tegu gyvena kaip gyvena. Dažniausiai, kaip sako, toliau savo nosies žmonės nemato. A tada ir gyvena, kaip gyvena. Viskas vėl tobulai teisinga. Nu, tobulai teisinga.
pas mus dabar politikai naudoja tokį terminą apačios. O, tai kas tos apačios? Tai vat aš ir jūsų noriu paklausti. O kuris čia taip panaudoja? Valstiečiai didžiaja dalimi, gal Ramūnas Karbauskis daugiau apačios, kalba apie tai, apie šaknis apie apačias. Kad, nu, kai jis tiek kaip burbulas iškilęs ant Prunskienės pečių, nu, tai aišku, jam visą tai yra apačioj. Bet jis kalba ir apie rinkėjus čia šiuo atveju, apie tą publiką. Taigi jį tuos apačius išrinko, ko jisai turi būti nepatenkintas. Tai jis turi omeny, kad vat, būtent, kad jų partija ir jų kandidatai, tai būtų apačių kandidatai. Ir tai teisingai, jis labai teisingai. Protingesnis negu aš maniau. Bet čia, jūs sutinkat, kad čia absoliučiai, yra toksai... Absoliučiai, taip, tai yra apačių, taip. Aš absoliučiai sutinku 100%. O jūs save priskirtumėt prie elito ar prie apačių? Ne, aš ne prie apačių. Aš už Karbauskį ir Karemą nebalsuočiau, ne. Tau, kad tai yra mano valstybė pražutis. Aš jį atsimenu tiesiog, galbūt jaunesni neatsimena, aš atsimenu jo pradžią, aš atsimenu, ką jis darė su Prunskiene, aš atsimenu jo kovą prieš NATO, aš atsimenu jo kovas prieš skalūnų dujas, aš visą tai atsimenu. Aš truputį įsivaizduoju, iš kur visą tai, ką jisai turi. Aš nesakau, kad žmogus turi būti ubagas. Anksčiau būdavo geriausia reklama, aš nieko neturiu, aš ubagas balsuo kitų už mane. Aš taip nemanau. Bet aš manau, kad iš nešvarių šaknų, nu, aišku, švarus oboliai gaunasi iš žemėtų šaknų, bet apie žmogų to nepasakysi. Aš nemanau, kad žmogus išaugęs iš Prunskienės partijos gali būti Lietuvai. Bet jūs geras. Turbūt suprantat, kokią žinutę jis siunčia šitaip kalbėdamas, tai pačiai visuomenė. Kol yra tų, kuriems ta žinutė brangi, tol gyvensim, kaip gyvensim. Mes esam jų įkaitai, nu ką padarysi. Tame nėra jokio kriminalo. Juk kada žmonės balsavo už Uspaskį, ar galima buvo daugiau išsityčiuoti iš savęs ir iš valstybės? Nu ar galima balsuoti už... Iš tavo ką tik tai nusikratytos mirdančio okupanto šalies atvykusi balalaikininką, kuris tyčiojasi ir iš tavęs, ir iš padorumo, ir iš dorumo, ir iš šeiminės ištikimybės, iš viso to, ką lietuviai sakosi, kad taip gerbia. Ir vis tiek už jį balsuoja. Nu tai, bet mesgi pamažu, suprantat, kol tu neįpuoli į balą, tu nesupranti, kaip šlikštu būti sušlapusiam. Tai ir yra okupacijos žala, juk okupacijos žala tai nėra ubagystė. Tai yra suvokimo ubagystė, tai yra nugenėtos smegenys. Ir kada žmonės sako, bet jau 30 metų praėjo, jau mes laisvi, paklausykit brangiausi mano žmonės. Jeigu dvinukės seserys gyventų labai padoriuose namuose, bet viena iš jų pavoktų kas nors ir žagintų 60 metų, o po to jos vėl susitiktų ir po to jos dar 30 metų gyventų kartu, nu vis tiek ta žagintoji niekada nebūtų tokia, kokia ta, kuri niekada nebuvo žaginama. Už tai būkim ir savo atlaidus. Aš manau, kad visa tai, ką mes padarėm per 30 metų, būdami taip sužaloti, yra labai daug ir labai puiku ir labai viltinga. Ir vaikai mūsų gražus ir ateitis mūsų puikiai. Ačiū Jums už pokalbį. Šią gaidą ir baikime. Dėkoju. Ačiū žiūrėjusiems. Iki kito karto.